mėgantį Martyną, tai, kaip sakau, turint dukras, mane šeima išugdė ir išauklė, ne išauklė, bet pats save atradau, kad pradėjau nebesidrovėti kalbėti apie meilę ir apie kažkokius atvirus jausmus, ko, kaip jaunas tapytojas vengiau arba stengiausi juos nutapyti, kad nesijaustų. Tai sakykim, mano gyvenimo kelionė su dukrom ir šeimoje jos leido, kaip sakau, prisiliesti prie tų tokių jautrių momentų ir pabandyti juos ir nutapyti, galbūt net, kaip sakau, nesakau, kad su meile, bet vėlgi, nuo to, kas tai kūrinys apie miegą, apie gėrį, apie ramybę, bet vėlgi tas, kaip sako, sapnas, jisai gali būti labai įvairus ir matom ir tokia vos nemunkiška pilnatį su atspindžiais vandenyje ar kažkokiuose telkiniuose ir tas toks apšvietimas ryškus, geltonas veido, tai vėlgi ar nuo konkrečios nenuspėjimo šviesos spindulio, ar aišku, čia jau galime interpretuoti. Vėlgi, tai šitas darbas, tai, kaip sako, atsiremta yra ir į realią fotografiją, bet tai nėra portretas, toks gal yra kažkokių panašumų, bet tai nebuvo kurtas kaip portretas, bet vėlgi tas miegas buvo užfiksuotas realiai, tai tiesiog noras buvo sukurti ir apie ją paveikslą, ir apie galbūt tą mūsų, apskritai apie tą miego paslaptį.